Kauno Žalgirio komandoje permainos. Nesulaukęs jam priklausančios algos ir gavęs pasiūlymą iš Madrido Real, komandą palieka vienas jos lyderių Tremelis Dardenas. Amerikietis šį sezoną buvo Kauno ekipos vedlys tiek puolime, tiek gynyboje. Eurolygoje puolėjas šį sezoną renka 9,5 taško ir atkovojo po 4 kamuolius. Madrido Real ekipoje Dardenas pakeis Martyną Pocių, kuris dėl stresinio blauzdikaulio lūžio negali rungtyniauti. Kaip skelbia Žalgirio klubas, pirmadienį komandą pasiekė agento ir žaidėjo pasirašytas raštas, kad žaidėjas pasinaudojo galimybę vienašališkai nutraukti kontraktą. Girdėjom, kad Dardenas išvažiuoja, gal yra kitų, kurie irgi ruošiasi, kaip yra su kitais žaidėjais? Kol kas neturiu tokios informacijos, bet žinot, dabartinė situacija, tai tiesiog neužkerta kelio pagal kontraktą žaidėjom priimti sprendimus ir jų agentam. Tai taip, tokia situacija. Ačiū labai, tarp kitko, už pasveikinimus, bet jau čia dabar... Nu, kažkokių signalų nėra, ypač apie legionierius kalbant, nes jis laikai... Nu, aš vakar buvau dar kartą komandoje, dar kartą kalbėjausi su treneriu ir manau, kad ta situacija tokia yra laikoma ranka ant pulso, o jeigu kažkas priims sprendimus, tai žinot, čia taip, toks jau yra tas pasaulis krepšinio. Jeigu gerą pasiūlymą gauna, tai aišku, žaidėjas priima sprendimą su agentu. Buvo minėta, kad bus derimasi su krepšininkais dėl atlyginimo, dėl premijų, ar susimažinimo, ar atsisakymo. Ar vyksta tos darybos ir kaip jos sekasi? Kol kas mes neturim generalinio direktoriaus klubo. Aš truputėlį nukuriuoju vien todėl, kad iš tikrųjų tai va, šiandien kaip tik turėtų būti sprendimas galutinis. Ir tada manau, kad tai bus pirmas darbas direktorius. Tai ką planuojat paskirti? Nu, kol kas, kol žinot, nepatvirtino galutinai, nelabai norėčiau. Tai vakare rodysim, tai gal. Ai, vakare rodysim. Kai padarys patvirtinimą, tada tikrai dar kartą pasakys visiems. Svarstysiu dar, ne, kad siūlyti krepšininkams bus, tai tie siūlymai jiems pateikti. Nu, žinot, aš manau, kad visi pasiūlymai, kuriuos tik tai mes darysim, tai tame tarpe ir pasiūlymas dėl galbūt kažkokių nuolaidų padarimo ir taip toliau, tiek agentų, tiek žaidėjų, tiek, ta prasme, atviršiai rėmėjų paprašysim didesnės paramos, viskas yra galima. Tai čia tik viską galima daryti. Kaip dėl paramos, sakykit, ir buvo, kad čia kalbėjo, kad Žalgiris nepriima, ta prasme, neparduoda tų akcijų. Atrodo, kad sako, nereikia tos paramos ir va dabar ukrainiečiai bankas sako, siūlo, kaip čia yra? Žinot, čia daugiau, ta prasme, bandymas yra viešoje erdvėje paspekuliuoti šitą temą. Iš tikrųjų, tai aš dar kartą noriu atsakingai pareikšti, tikrai nebuvau susitikusi su Guoga, jis nebuvo atvykęs, jis buvo atsiuntęs savo kažkokį patikėtinį, kuris nieko konkretaus nepasakė, bet su visais tais, kurie rimtai ketina, yra visi dalykai galimi ir tam tikrų dalių, sakykime, pardavimas, atidavimas, pasidalyjimas, dalyvavimas valdymo organuose. Ir, žodžiu, aš jau ne vieną kartą minėjau, mes esame atviri absoliučiai visam pasiūlymui. O tai Guogos pasiūlymas, jis buvo netinkamas ar jis net nebuvo pasiūlymas? Aš nelabai supratau teisybę pasakius, kas tai yra per pasiūlymas, nes buvo pasakyta taip, kad man reikia vadovavimo klubui, o dėl to aš pabandysiu paorganizuoti verslininkus, kad jie sudėtų pinigėlius tų, kurių reikia bent kažkokios dalies krepšininkams. Tai toks. O dabar Žalgirio reakcijos, ką jūs dabar paklausot? Ta prasme, kaip dabar yra situacija? Nes kaip sako, bet ten buvo veteranom perleista, kokia dabar situacija? Jokių čia veteranom perleista nebuvo, čia galbūt irgi kažkas kažkokia tai tokia paskleidė informacija, neypatingai, sakyčiau, teisiškai pagrįsta. Bet iš tikrųjų tai niekas nepasikeitė, taip kaip yra, taip yra. Ir šiuo atveju disponuojant tą informaciją, kuri yra viešumoje ir viešoje erdvėje, aš labai aiškiai viską esu pasakiusi ir viską įvardijusi. Ir dabar nenorėčiau čia kartuoti daug procentų ir tos priklausomybės. O to labiau, kad šiandien man šventė, tai norėčiau. Romanovas, kiek jisai... Dar kartą atsakingai noriu pasakyti, Romanovas iš visur išėjo. Ten, kur jisai ubygė, buvo kažkokios nedidelės dalies akcijų savininkas, visas tas valdymas yra pribotas, todėl kad, kaip žinot, dėl Ūkio banko situacijos ir dėl ubygo situacijos, tai yra viskas apribota. Taip kad, ta prasme, jis niekur neįtakoja čia šiuo atveju. Paskutinės rungtynės Eurolygoje Dardenas sužaidė būtent su Real, kur buvo rezultatyviausias su 20 taškų. Praėjusį sezoną amerikietis rungtyniavo Malagos Unikacha gretose.